Sveiki visi, kurie mus stebite tikiutavimi.lt platformoje. Po ilgokos pertraukos vėl malonu sveikinti su jumis visais. Kaip jau tapo įprasta, interviu ir jo kalbintojas aš Ignas, vienas iš komandos narių. Ir šiandieną su manimi yra žavi kolegė, puiki savo srities specialistė, nekilnojamo turto ir brokerė, Ir nekilnojamo turto brokerė, vienas iš aspektų, ir mama auginanti 4 vaikus, ir dar be viso to, spėjanti pagelbėti visiems mūsų ir ne tik mūsų biuro kolegoms. Kai kalba pasisuka apie būsto interjerą, apie jo dekoravimą ir pagražinimą, tai labas, Ieva. Labas, Ignai. Tai pirmasis klausimas, kurį aš norėčiau tau užduoti ir truputėlį, taip sakykime, įvedant į kontekstą, žvelgiant globaliai ir kitų pasaulio šalių atžvilgių, mes Lietuvoje esame truputėlį tokie atsiliekantys įvairiais aspektais. Tai, kas, sakykime, užsienio šalyse yra populiaru, pas mus ateina pavėluotai, arba negalima galbūt teikti, kad pavėluotai, bet tiesiog vėliau mes galbūt prie to pribręstame. Ir nepaslaptis lygiai tą patį dalyką pastebime ir nekilnojamo turto sektoriuje. Jeigu konkrečiai, tai būtent imčiau Jungtinės Amerikos valstijas, kaip didžiausia, sakykime, nekilnojamo turto tokia rinka turinti šalis. Ir pas juos yra jau senai įprasta ir populiaru pagražinti būstą, padekoruoti jį prieš pardavimą arba prieš nuomos procesą. Pas mus tai atėjo ganėtinai nesenai ir tai vis dar tik tai yra jaunas, besiskleidžiantis pumpurėlis. Vis dar. Tai mano pirmasis klausimas būtų tau toks. Kaip atrodo šiandieną reikiamybė, kiek jinai yra išaugusi ir padidėjusi pas mus čia Lietuvoje, lyginant su laikotarpiu prieš 5 metus? Vis dar yra abejingumo šito klausimu, kam to reikia, ar mes neapgaunam pirkėjo, kad jis ateina ir randa visai nebe tai, kas pateikta nuotraukose. Bet aš pamenu pačią pradžią, kai buvo, kad kaip tu jau ir išdavėjai, kad aš pradžioje buvau nekilnojamo turto brokerė ir kai aš pasirašinėjau savo objektus, tiesiog mačiau tos pavyzdžius, kaip dirba Jungtinės Amerikose valstijose, kaip jie šauniai pateikė. Tai aš tiesiog pradėjau pati tai daryti, nes na, ta mano specialybė pagrindinė, kaip ir talentas, kaip ir prigimtis, leido tai daryti. Tai tiesiog kolegos pamatė, kaip gražiai patiktos nuotraukos, kaip tikrai ta emocija, tas jausmas žmogų pakabina, kad va, aš taip pat galiu gražiai gyventi, kokie gražūs namai, aš jų noriu. Tai tada po truputėlį pradėjo augti ir kolegos prašyti. Aišku, buvo dar tokių kolegų, kam čia reikia, visai nereikalinga išlaida, čia tas pasiruošimas. Bet po truputį užaugo ir net šiai dienai, net privatus klientai patys, kai deda parduoti savo būstą, jie kreipiasi ir sako, mes norėtumėm jūsų pagalbos, kad suteikti savo namams jaukumą ir emociją. Nes kaip bebūtų, tas pirkėjas, kai jisai ateina į jau užgyventus namus, nes mes jas viso to su laiku namus užgyvenam, kad ir pradžioje būna gražus, mes jas apkraunam, nebesusitvarkom, nuo jų pavargstam. Tai va šita paslauga, tas objektų dekoravimas pardavimo ir prieš nuomą, jisai leidžia pateikti klientui viziją, pirkėjai, kaip jisai galės gyventi tuo metu, kai išsikels dabartinis savininkas. Nes vėlgi, sakykime, labai dažnas pirkėjas sunkiai vizualizuoja, tai kaip galėtų atrodyti būstas, į kurį jisai atkeliauja. Jeigu, sakykime, vat mato, kad yra pastatyta ten sofa, taip, kavos staliukas, šitaip, tam tikri baldai, dar kažkokia tvarka išdėstyta, jiems sunkiai susidėlioja, kaip tai galėtų būti pakeista, ar aš tiesiog. Taip, mes esame visi labai skirtingi, vieni turim aprangai, pajautimą, skonį, stilių, gražiai rengiamės. Tarkim, man į parduotuvę, net būnant moteriai, nu, tai apsipirk, man yra tragedija, aš neturiu tos vizijos, to požiūrio. Lygiai taip pat ir šitos srity, kai kurie žmonės ateina į tuščius namus, kur yra betonas, ir jam net dizainio nereikia, jis jau mato, kaip jisai kursus dėlios, kaip jisai gyvens, kaip jisai kurs. Ir kai tu ateini į to žmogaus namus, tu net paklausi, ar tu įsirenginėjai pats, ar su dizaineriu. Labai dažnai tai būna. O kiti iš vis neturi pajautimo ir stumdo tą sofą visus pirmus metus ir niekaip į vietos neatranda.
Ar galėtum patvirtinti dar ir tokį dalyką, kad, sakykime, žmonės, kurie naudojasi, arba vat, kolegos, kurie naudojasi tavo paslaugomis, jeigu mes kalbam, sakykime, tiek apie dekoravimą prieš pardavimą ar nuomą, skelbimuose iš karto jie išsiskiria, nes būtent juose yra sukuriama emocija, o nori, nenori, reikia pripažinti, kad pirmiausiai žmonės, ką ir daro, ieškodami būsto, tai yra įsijungę skelbimų portalus ir taip. Žiūri, ir gali būti netgi tapatus, sakykime, turtas, objektus, bet vienas, sakykime, butas arba namas ar kotedžas, nesvarbu, bus paliestas tavęs, o kitas bus nepaliesas ir toks ganėtinai pilkas, niurus, tai vienareikšmiškai aš spėjau, kad nuo pat pradžių, kada dar kaip buvai stipriau ir daugiau kaip nekilnojamo turto brokerė, tai aš manau, kad dėmesio tikrai turėdavai sulaukti daugiau. Turėdavau tai ne tik, kad iš tų pirkėjų potencialių, bet iš pačių kolegų. Mhm. Sako, kaip gerai atrodo ir net per šitą laiką, per tos 5 metus, kol šitas rytis vat, ir tas būdas, tos objektus pateikti atėjo pas mus, tai net tie skelbimų portalai pagrindiniai yra paskyrę apdovanojimus, iškelimus ir net specialius, kaip straipsnius rašo apie tą objektą, pasiskambina ir sako, jūsų labai gražiai pateiktas objektas, gal galime parašyti apie jį straipsnį, tokių dalykų yra, tai toks jau fainas įvertinimas. Net turėjom tokį atvejį kaip net labai seną butą, mhm. kuriame dar buvo toks kartoninis senovinis linoleumas, tokia raštuotis smulkaus rašto, tapetai, buvo senos sofos, senovinės tos tarybinių laikų indaujos, ten tos visokios vazos, neriniai, visokios rankenos, ten auksinės su gėlių raštais ir panašiai. Tai mes net tokį objektą sugebėjom pateikti gražiai su tekstilė šviese, gražiai paklotom lovom, įnešėm to darančio stiliaus, bet naujus kilimus. Net buvo toks kambarys, kuriame kabėjo labai įdomus paveikslas, stovėjo toks krėslas, sodinis, su sagomis aptrintas, bet vis tiek davė efekto. Mes net cigarą nerūkydami nurūkėm, įdėjome peleninę, knygą, taurę, viskio, grafiną pastatėm ir mes jį taip gražiai pateikėm, kad net aruodė klientai tie, kurie neplanavo pirkti, jie rašė, kaip gražiai pateiktas toks butas, iš kurio reikia viską lupt lauk, viską kardinaliai. Tai vat net ta, kuris nusipirko, jį ir papirko, būtent tai, nors atvažiavo, viską išmetė, viską išlupo, nu, išdovanojo tos gražius baldus, net mūsų poro kolegų pasiėmė tų tokių amerikoniškų senovinių baldų. Tai vat, tai manau, kad daug duoda. Nes bet kokiu atveju pirminis dalykas ir yra siekis iš tų visų skelbimų išsiskirti. Mes, taip. Kaip dažnai yra sakoma, ten įsimylime ar ne akimis, kas patraukia mūsų dėmesį. Ir jeigu tai jau patraukia mūsų dėmesį, seka tolimesnė intencija, tai yra jau keliavimas gyvai į tą objektą. Dar aš pridursiu, girdėjau tokį komentarą, sako, tai faina, kai žiūri ir kai tu žiūri, sako, matyti tiesiog standartinius namus, tos stovinčius baldus ir sako, o, Pinteresto nuotrauka ir negalint jos nepaspausti ir nepasižiūrėti. Labai, labai geras įvertinimas, kas, manyčiau, skatina tik tai toliau dirbti ir tą dalyką plėsti. Klausimas yra toks, kaip vat buvai užsiminusi pačioje pradžioje, sakei, kad dalis darbi žmonių, tų pačių kolegų yra nesuprantančių, kam tai yra reikalinga, kad tarsi apgaunamas yra pirkėjas. Tai ar, sakykime, tas padekoravimas ir pagražinimas, jisai yra padaromas tiesiog prieš objekto fotosesiją ir paskui visi tie rekvizitai yra paimami? Ar yra tokių scenarijų, kada, sakykime, tai, kas yra sustatyta, sudėliota, padekoruota, gali būti paliekama ir yra paliekama ir apžiūrų metu? Tai taip, yra du pobūdžiai. Mhm. Dažniausiai, kai būstas yra gyvenamas ir ten gyvena žmonės su vaikais, tai jie patys žino, kad jie nenusaugos to visą dekoro. Taip. Tai tokiu atveju mes tiesiog paruošiam fotosesiją, fotosesijos metu aprenkam, sufotografuojam ir dekoras nurenkamas. Mhm. Bet kai objektai būna tušti ir negyvenami, tai įprastai mes darome objekto apipirkimą. Mhm. Superkame viską, kas tinka tam objektui pagal stilistiką, sudėliojam, aš dar savo diktais, kaip juokiuosi, patirštinu tas nuotraukas. Ir tuo metu jau žmogus atėjęs į apžiūrą, viską pamato gyvai. Tai ką matė nuotraukose, pamato ir gyvai. Ar tada, sakykime, yra tokia, vat, nežinau, galimybė ir opcija, minėjai, kad vat, yra viskas superkama, sustatoma. Atėjo žmogus, pamilęs objektą iš nuotraukų, pamatė visą tai gyvai ir sako, aš noriu, kad taip ir liktų. Ar tokia opcija yra galima?
Taip, net būna, kad tose gyvenamose namuose aš sulaukiu skambučių ir sako, sveiki, man jūsų kontaktą perdavė nekilnojamo turto brokeris, nes aš nusipirkau jo butą, kurį jūs dekoravot fotosesijai ir aš norėčiau, kad jūs tai pakartotumėt. Kad atgražintumėte. Tai labai dažnas atvejis. Dar buvo vienas atvejis, kai tiesiog įrengta objektą naujai visiškai po kapitalinio remonto, manęs paprašė, kad aš tiesiog jį pašildyčiau, sukurčiau tą jaukumą. Ir aš sukūrau, mes ten viską palikom, apžiūrų metu klientė atėjo, viską matė, bet jinai norėjo dar daugiau, norėjo įsikūrėjo tokius pilnai gyvenamus, tai irgi sulaukiau skambučio, sako, man perdavė tas žmogus, vat, iš kurio aš pirkau jūsų kontaktą, sako, žinokit, aš norėčiau neįmaišyti svetimos stilistikos ir labai norėčiau, kad jūs toliau tuomet daugiau pratestumėt ir man pilnai užpildytumėt namus. Tai labai, labai gražu ir aš manau, kad sakau, tai yra geriausias darbo įvertinimas, kas skatina judėti į priekį. Klausimas toks, sakykim, dabar tarp turimos klientūros tavo, ko pasitaiko daugiau ir dažniau? Nes galėčiau, ir būtų galima išskirti, sakykim, du tokius kaip ir profilius. Vienas tai yra padekoravimas, to viso jaukumo sukūrimas prieš pardavimą arba prieš nuomą ir kitas, kurį paplėtosim truputėlį vėliau, tai yra būtent tavo paslaugų kaip interjero dizainerės, įsigijus objektą, tai pavadinkim, nuo nulio, ar ne, viso vidaus ir tos namų erdvės sukūrimas. Tai kokiu esamu metu užsakymų pasitaiko daugiau? Dažniausiai nuo aplikos visiškai apdailos. Kai būna visiškai betonas. Tai galima tada teikti, kad būtent tas toksai padekoravimas prieš pardavimą, jis yra toksai kaip, kaip šalia to einantis, ar ne? Ok. Tai būtent dabar tą atmintį ir norėčiau paplėtoti apie tuo, kaip išsireiškė, nuopliko būsto įrengimo. Kiek stipriai šis dalykas populiarėja pirkėjų tarpe, kurie įsirenginėja savo būstą? Visų pirma, tai jisai labai populiarus yra perkant mažą būstą. Nes perkant mažą būstą žmonės nori maksimaliai sutalpinti jame viską, turėti ir atskirą miegamojo zoną, atskirą bendrą erdvę su virtuve, valgomuoju ir svetainę. Valgomojo nori visi, kad ir minimalaus staliuko su dviem tom kėdutėm, kad bent jau tiek būtų. Tuomet su vonios kambariu visada nori arba patogios milžiniškos spintos, arba rūbinės erdvės ir atskiro tamburiuko. Tai vat, būtent to mažom erdvėm, tai beveik visi šiuo metu samdosi dizainerius, ar tai būtų asmeniškai, ar investicijai, nes tiesiog pats žmogus tai neturi kantrybės iki milimetro suskaičiuoti, kad viskas techniškai tilptų. Ir tiesiog net neturi jėgų gilintis, kur man gauti tokią techniką, kad aš galėčiau taip viską suspausti, bet virtuvėje turėti ir normalų pilnavetišką šaldytuvą ir bent jau minimalę pačią ten tą siaurą indaplovę. Kitaip sakant, žmonės vengia prisidaryti klaidų ir nepratingai išnaudoti turimo ploto, turimų erdvių. Nes, kaip jau mes buvome apie tai užsiminę, kad žmonės sunkiai vizualizuoja. Tai kada... Ne visi, bet didžioji dauguma. Didžioji dauguma, iš to, kiek pačiam tenka susidurti pardavimų metu, tai žmonės labai sunkiai tą dalyką įgyvendina. Tai smagu girdėti, kad tas poreikis toks vis yra augantis. O kada, jeigu, sakykim, kalbam, užsiminė apie mažesnio ploto būstą, o kas liečia didesnius? Kaip, ar tas tada taip išeina, kad poreikis yra mažesnis, ar jisai vis tik tais yra? Jis yra, bet didesniam būtent ne dėl sutalpinimo, bet dėl bendrų erdvių susiejimo. Nes tu turi tiek daug erdvių, bet tu nori vientiso interjero ir tu tiesiog tarp tų visų erdvių ir visų norų bijai pasimesti. Tai vat net būna, kad žmonės jau būna išsirinkę maždaug medžiagiškumą, stilių, ko jie nori, jau būna pasidarę visas pertvaras, kur kokias erdvės bus. Tai dizaineriai kviečiasi būtent tam, kad sulietų visą dizainą į vientisumą, suderintų medžiagiškumą, kad ir būtų skirtingose erdvėse skirtinga tekstūra, bet jinai būtų iš vienos stilistikos ir vienos spalvinės gamos, kad suprojektuoti kokybiškai derančios stilistikos baldus, ypač kad suprojektuoti kokybiškas virtuves, kad jos būtų patogios, su pakankamai darbastolio, kad nereikėtų lankstytis ir vargti, ko mes nelabai norim šiais laikais daryti. Ar yra kažkokių, sakykime, tendencijų, kalbant apie interjero stilistiką, kas esamu metu, sakykime, yra labai populiaru ant bangos? Šiuo metu
tai moderni klasika ir boho stilius. Tai vežasi idėjas iš Balio ir nori jas gyvendinti čia Lietuvoje, šaltam krašte savo namuose, kad jaustųsi kaip atostogų namuose. Nes atostogų metu geriausias laikotarpis yra, ar norisi bendalėlę to perkelti į savo interjerą. Kalbant apie paslaugą kaip interjero dizainerio, galbūt žmonėm, žiūrovam, kurie su to nėra susidūrę, galėtumėj plačiau papasakoti, kad būtų tas toksai įsivaizdavimas ir suvokimas, ką jie gauna, ko jie gali tikėtis iš interjero dizainerio. Nu va, gerai, nusipirkau būstą, kuris yra plikas. Ir ką aš dabar galiu gauti? Galiu gauti tik tais mintis ir idėjas, ar galiu gauti kažkokius konkrečius veiksmus, konkrečius ten pasiūlymus, įvairių ten elementų, galbūt net ir ten statybinės, kas medžiagas liečia ir panašiai ir panašiai. Tai viskas nuo pradžių. Tai pirma, viso objekto logiškas ir tikslus išplanavimas, visi techniniai brėžiniai, visa santechnikos tikslus sudėliojimas, kad jau po to virtuvę projektuojant nekliūtų kur nors vamzdžiai ir pajungimai, visa elektra, visas apšvietimas, visas medžiagiškumas, visos spalvos, ar tai plytelės, ar tai sienų dažai, ar tai kiliminė danga, ar tai koks nors dekoras, ar tai grindjuostės, duris. Viskas, žinokit, nuosekliai. Net būna, kai kuriuose būtas dalinės apdailos net nėra palangių. Tai vat net ir jie stilistiškai priderinam, būna ir prie grindų, ir prie durų spalviškai visko. Tada visų nestandartinių baldų projektavimas, visų standartinių baldų parinkimas. Tai langų, dangalų, visų užuolaidų, visos tekstilės. Jau net dizaineris gali tiek įlysti ir tiek žmogų padėti, kad jisai gali net iki paskutinio šaukštelio padėti susidėlioti namus ir iki visų darbų priežiūros. Tai ir nueiti pasitikti atvykusi meistrą ir su juo peržiūrėti brėžinius ir su meistru pasitarti, kas, ar visi sprendimai yra tinkami, ką būtų galima pakeisti, kad būtų geriau, nes kaip bebūtų, jie daugiau turi patirties tos techninės nei pats dizaineris. Tuomet priimti atliktą darbą, sužiūrėti, ką dar galima patobulinti, pakeisti, papildyti. Visų medžiagų tikslinimas, visų medžiagų skaičiavimas, nes vat, ko labiausiai klientai bijo, jie bijo apsiskaičiuoti. Kad aš labai noriu tų brangių plytelių, bet jeigu aš jų pasiskaičiuosiu per daug, aš jų nusipirksiu ir man po to bus pinigai išmesti iš šiukšlių dėžę. Tai vat, būtent toks yra dizainerio darbas. Tai vat, dar svarbiausias aspektas – tai apšvietimas ir jungikliai. Nes dizaineris apskaičiuos kiekvieną jungiklį pagal, kiekvieną baldą išklausęs kliento, kiekvieną poreikį. Aš norėsiu čia krėslo, čia skaityti knygas, aš norėsiu čia toršero. Tai automatiškai tu žmogus ir žiūri, kad tavo klientui būtų ir toršero kištukas, ir telefonui, ir laptopui. Nes jis tam krėslė tikrai ne tik skaitys knygą, jis ir prie telefono skrolins ir net sugalvos, kokį serialą pažiūrėt kojas užsikėlęs ant pufiko. Tai vat net tokia smulkmės. Apsiskaičiuojamas ir visas apšvietimas, kad netrūktų iš šviesos. Nu, vat visas tokios smulkmės. Tai ar galėčiau teikti, kad, sakykim, į interjero dizainerio paslaugų spektrą įeina ir galimos rekomendacijos meistrų ar įmonių, žinoma, kurios atlieka dylos darbus? Visuomet rekomenduojam savo meistrus, ypač jeigu jie būna laisvi, nes nu, jau turime patirties, esam prasifiltravę ir žinom, su kuo bus lengva dirbti, su kuo bus sudėtinga, kas pridarys broko ir pabėgs, o kas liks iki paskutinės minutės. Dar kas interjero dizaineris yra, kai įsirenginėjo šeima, pora, tai mes esam, žinokit, labai puikus porų psichologai, nes dažniausiai moteris mato vieną viziją, jinai nori visko daugiau, maloniau, minkščiau, vyras dažniausiai mato viską praktiškiau, kad jam būtų viskas aiškiai, patogiai, jam čia tų pompastikų nereikia, kam čia tas ten toršeras su aukso akcentais ar su svarovskai kristalais, kabėšia kažkoks tortas ant lubų. Tai va, ką mes dizaineriai darom, tai laviruojam tarp poros. Nu, bet mes gal pasižiūrėkim, gal kai mes sudėsime vizualizaciją, gal visai nieko bus tas toršeras virš to valgomo stalo. Tada moteris ten nori kokio intensyvaus to valgomo stalo. Tada tu kalbėsi labiau derniesi prie vyro. Gal jūs žiūrėkit, gal vat jūsų tas toršeras ir vat tas vat stalas bus per daug, tai erdvižėkit, o gal geriau vyro parinktas stalas, kuris viską sušvelnins, o jūsų toršeras sustiprins, nu, švestuvas. Tai va taip ir laviruoju tarp poros. Tai po to būna kartais išeini iš klientų namų arba iš objektų ir toksai
Net ir šitai. Tai gaunasi, kad labai tenka daug, kaip čia, iš tų klientų sugerti į save psichologiškai ir emociškai ir vienam ir kitam iškramtyti ir netgi tarp porų, tarp šeimų rasti santykį ir tokį teisingą sprendimą. Tai čia praktiškai turėtų būti dar vienas atskiras, toksai kaip ir sakykime, etatas už šitą teikiamą paslaugą. Norėčiau paliesti dar tokį vieną momentą, sakykime, kaip į interjero dizainerį, į jo buvimą objekte ir kuravimą žiūri meistrai, ar ne, kurie atkeliauja ten vienokių ir kitokių darbų atlikti. Ar jie žiūri draugoviškai, geranoriškai, ar jie žiūri kažkaip priešiškai, maždaug kam tu čia toks esi reikalingas, aš ir taip viską puikiai pat žinau. Koks yra santykis su meistrais? Na, man yra sutekę susidurti su pensininkais meistrais. Tai jiems yra paprasčiau, kad jie ateina su klientu ant sienų peštukų susipaišo. Ir jie gali dirbti, jiems yra ramu. Bet visi kiti, vat, kurie turi apdailos įmonės, kurie dirba, tai jie labai teigiamai reaguoja. Ir jų net pirmas klausimas būna susitikus su užsakovu, kad ar turite brėžinius, ar turite interjero dizainerio paruoštus brėžinius ar architekto. Nes jiems tiesiog yra patogiau dirbti ir jie žino, aš padarysiu pagal brėžinį ir kai priduosiu objektą, ant manęs nebus šaukiama, kad tu netai padarėjai. Nes nu kaip būtų brėžinys, būna išdirbamas prieš tai su klientu, peržiūrima ne vieną kartą, daromos korekcijos ir visa kita. Tai jiems gal yra atsakomybės kažkiek mažiau krenta, jie ramiau jaučiasi. O kaip jie priima dizainerius, tai tam tikras procentas dizainerių jau yra ir įsikirėję. Meistrams, dėl to, kad būna net nelogiškų sprendimų, bet jie įsivaizduoja, kad jeigu jie tai padarys, wow, turės savo portfolio, įspūdingą viziją savo įgyvendintą, bet kad ta vizija būna nelogiška ir nepraktiška ir jie būna taip užsispiria, kad jie nesako, darot ir viskas. Ir meistras sako, nu bet tai man atsakovui reikės priduoti, nu nebus gerai šitaip. Darot ir viskas, tai tada būna kviečia su užsakova, su jo kalbasi, tai vat kas man labai patinka santykyje su meistrais, niekada nesistengiu įsivaizduoti, kad aš esu teisiausia. Ir net esu išgirdus komplimentų, kas man labai patinka, kad sako, kaip patinka, kad žmogus, kad ir padaręs brėžinį, ir išmanantis savo darbą, ir turintis viziją, ir aptaręs viskas su klientu, ateina ir paklausia, o kaip tu manai, ar tai yra gerai, ar mūsų sprendimai yra teisingi. Tai vat tas yra labai svarbu. Ir visiems dizaineriam, net jauniem, nesvarbu, kaip norite gyvendant savo tas crazy idėjas. Gerbkite ir tą kitą specialistą ir bendarbiaukit su juo. Būkite lankstus. Nes tik taip užauksit. Taip. Ir jūs rekomenduos. Nes yra net tokių atvejų, kad aš turiu klientų, kur rekomendavo meistrai, su kuriais dirbu. O kaip maloniai. Taip, va tas patiko. Ar tenka, manau, kad tenka, tai tik tais norėčiau, kad išplėstum truputėlį šitą mintį. Okei, yra naujos statybos daugiabūtis, plikas basas būtas ir ten kuriama visa vizija, viskas iš pagrindų. O kaip yra su būtais, kurie yra senos statybos daugiabūčiuose, ar imkim net ir tos pačius blokinius, mūrinius namus tarybinių laikų, lygiai taip pat galim ir paliesti senamiestį. Neretai būna, kad žmonės nori perplanuoti savo tas visas erdves. Ir ne visą laiką būna techninių galimybių arba jos tokios, sakykime, yra, bet yra apsunkintos, ar ir šitame jie gali gauti pagalbos, ten derinant, nežinau, leidimus, sutikimus ir kryptį, kurią reikėtų eiti. Visada kontaktuojame, padedame susikalbėti, nes dauguma, kai žmonės skambinasi specialistam, ar tai tam pačiam bendrijos pirmininkui, kuris yra atsakingas, kai nori pakeisti radiatorius senus, kad norintų, kad įspėtų kitus kaimynus, kad vyks tokios korekcijos. Ar tą patį dujų skaitliuką, kur toks baisi bandūra stovi būtent toje pačioje matomiausioje vietoje tarp stalviršio ir viršutinių spintelių. Tai vat jo perkelimas į kitą vietą, gyvatuko užsandarinimas, sutvarkimas. Visi va šitie va klausimai, tai žmonės būna paskambina ir sako, man reikia ten kažką su radiatoriais padaryti, ką nežinau. Tai bendrijos pirmininkas ir nežino ko. Arba sako, man dujų katiliuką reikia perkelti, man jis čia netinka. Nu tai taip, tai nesusikalbėsi, tai būna dažniausiai, kad imam ar tu dujininko, ar bendrijos pirmininko elektroninį paštą, siunti planuojamą virtuvės brėžinį, jame pažymi, kur planuojama ir būtų geriausia, kad stovėtų tas katiliukas ir perimetra, kur jisai turėtų būti įtarptas, jeigu ten, kur mes norim, nepavykstų jo įsprausti.
Tai vat net ir tokius dalykus darome. Arba, pavyzdžiui, elementariausias dalykas, tai kai senamiesčio butus kapitaliai remontuoja, dažniausiai įsidedi dujinį šildymą, rekuperaciją, viską tenais jau pasidarai naujom technologijom, tai vat tenais labai yra dėl dujinio šildymo vėdinimų problemų. Jis turi išeiti į tam tikrą vietą ir kadangi tie namai yra saugomi, būna ir arkos, tai labai sudėtingas dalykas. Tai būna klientai, bet aš noriu, kad jis būtų čia ir viskas, man jisai kitur netinka, man jis gadina interjerą. Tai viename objekte aš taip su užsakovu, dujininkais ir atstovu iš dujų tinklo, kurie mums tvirtino, keitėm 5 vietas, gražiai visi sustojo. Tai net, kadangi jau elektrikai buvo pradėję dirbti tuo metu, tai mes tam visam dujų mechanizmui, katiliukai, turėjome po 2 razetes skirtingose namų vietose tame aukštėje, kur turėjo visą tą įrangą susimontuoti. Bet išsprendėm, nu, turim papildomų razečių, bet žmogų galų galia buvo priimtas tas sprendimas, kuris jam tiko ir pritiko. O kas liečia kapitalinės sienas, ar ne? Norus, sakykime, blokiniuose namuose jungti virtuvės, kurios yra nedidelės draugės su svetainėmis, kaip dažnai tenka šitą klausimą tvarkyti, spręsti? Yra tekę. Tai ruoši brėžinius, siunti tam architektui, kuris yra atsakingas savivaldybėje, viską derini, bet tikrai šiaip pirmas darbas, tai ką darai, tai bandai logiškai atkalbėti klientą ir jam pateikti tinkamus išplanavimus. Nu, jeigu matai, kad jau niekaip, tai tada jam padedi susikalbėti. Siunti planus, derini su architektu, tada jau su architektu žiūri, kur galima pastumti, kur padaryti, kur bus ne taip baisiai, kur dėti sutvirtinimus ir panašius dalykus. Kiek tai yra ilgai užtrunkantis procesas? Nu, žinokit, įvairiai, nuo specialisto, kurio pakliūvi. Net nepasakysiu laiko, nes tikrai visada priklauso nuo specialisto, kurio pakliūvi. Viename objekte mes pakliuvom ant dujų atstovo, kuris mums turėjo suteikti leidimą ir mes kamavomis 4 mėnesius, pakliuvom ir visą to stogų išeidinėjo ir mus vis permetinėjo ir permetinėjo. Su kitu klientu mes pakliuvom labai greitai ir mes užtrukom vos mėnesį, kol viskas sustvarkė. Tai kaip visą laiką išlieka žmogiškasis faktorius, su kuo dirbsi, taip ir kas labiau pasigilina į situaciją. Dar toksai, sakykim, klausimas būtų, ar tenka susidurti su klientais, turėti tokių klientų, kurie jau turėjo nusisamdė interjero dizainerį, turėjo sukurtus brėžinius, ten vizualizacijas ir panašiai. Ir galutiniam kažkokiam tai taške neliko patenkinti darbu, galbūt nelankstumu arba ten priimtais įsiūlytais sprendimais. Ir tada jau, vat, mėla Jeva, gelbėk mus, mes norim čia vat, pokyčių, bet kad tai nebūtų kažkoks ten kosmosas, kad nereiktų visko iš esmės iš pagrindų išgriauti. Ar tenka su to susidurti? Tenka. Ir turėjau labai kuriozinių situacijų, bet ir dar turėjau vieną atvejį, kai klientas buvo pakeitęs 5 dizainerės, nes buvo jo toks stiprus charakteris, kad mergaitės tiesiog pabėgo. Tai aš kai sužinau šitą faktą, tai galvoju, arba jam reikėjo rinktis vyruką, arba matyt, man 4 vaikų kantriai mamai atiteko šitas saldainis. Bet mes tikrai išgvildenom ir aš net 2 rekomendacijas iš jo gavau po to. Taip, ir jam tiko, ir kas jam patiko, sako, tu klausi konkrečiai meistrų, sako, ateina taip ir tiesiai šviesi be jokių žuolankų, be nieko. Tai vat tas jam labai tiko ir pritiko, ir mes galų galio tos namus išgvildenom. Ir jau ten aš kaip supratau, varšos dizainerės ir pasimetusios buvo ir užguitos jo, kad buvo labai daug pridaryta visokių klaidų su elektros brėžiniais, kaip laidai šviestuvams kabo, o jungiklių nėra, arba jungikliai yra, nėra laidų. Taip, tai vat, net yra tokių klientų, kurie tos vargšus dizaineris valgytę suvalko. Tai šitame visame, kame reikia ne tik gero psichologinio pasiruošimo iš tos pusės, kaip minėjai, kad surasti kompromisų šeimose arba porose, bet lygiai taip pat ir turėti tą tokį charakterį, tvirtybę. Taip, bet ir tai ne visiems tiks, nes yra labai skirtingi žmonės ir tarkim mūsų dizainerių yra tikrai nemažai, bet jų mūsų nėra tik dėl to, kad tai yra populiari specialybė, bet mūsų kiekvienas turi savo klientą. Ne tik stilistika, ne tik braižu, bet ir tuo pačiu elementariu bendravimo būdu. Ir tarkim,
kur tos 5 mergaitės, jos turi savo klientus, galbūt aš su jais negalėčiau dirbti, o va šitas klientas buvo mano tipo klientas. Tai svarbiausia, kad klientas galutiniam rezultate gavo tai, ko norėjo ir kad pavyko visą ką įgyvendinti. Pabaigai norėčiau paklausti tokio klausimo. Nu, vat gerai, sakykime, mūsų žiūrovai stebės, žiūrės, jiem čia gils daug minčių ir noro sukontaktuoti su tavimi. Kiek pas tave esamo metu daug yra darbų, kiek tu stipriai užimta, kada ten būtų galima tikėtis artimiausių metų, jeigu žmogus įsigijo būstą ir nori tavęs nuo A iki Z, iki Ž? Tai priklauso nuo būsto, jeigu tai yra nedidelis būstas, tai įterpti galima ir artimiausių metų, jeigu yra didesnis, tai jau susidaro ir eilės. Terminų net neįvardinsiu, nesakysiu. kad neišsigastų. Neišsigastų. Tai gerai, ačiū tau labai, Ieva, kad sutikai pasidalinti mintimis apie darbą, kurį be galo myli. Net negalėčiau aš, žinodamas tave, to vadinti darbu, tai yra tavo aistra ir tavo visiškas tai atsinešimas, visiškai teisingai tavo gyvenimas. Tai, brangų žiūrovai, su mumis buvo interjero dizainerė, buvusi šiek tiek dar visi esama nekilnojamo turto brokerė ir, kaip minėjau, pokalbė pradžioje 4 vaikų mama, be galo nuostabi kolegė, Ieva Vališkevičienė. Tai jeigu turite klausimų, jeigu turite noro kreiptis interjero dizainerį, tai prašom, Facebook'e tikrai galite susirasti pagal vardą pavardę, sukontaktuoti ir gausite visą jum reikalingą informaciją. Tai dar kartą ačiū tau, dar kartą ačiū, kas žiūrėjote ir iki kitų pasikalbėjimų pokalbių laidų. Iki. Visą.